Erekcijos sutrikimai – itin dažna problema, anksčiau ar vėliau paliečianti beveik visus vyrus. Kasmet erekcijos sutrikimus patiriančių vyrų skaičius didėja. Ir tai lemia ne tik amžius, bet ir fizinės ir emocinės priežastys, apie kurias vyrai vis dar gėdijasi prasitarti artimiesiams ir sveikatos specialistams. Erekcijos sutrikimai, pasak mokslų daktaro Alberto Čekausko, gali būti susiję ir su daugeliu laiku nediagnozuotų ar negydytų ligų. Kalbant apie lytinę funkciją, apie erekcijos sutrikimus, tai na, jų pastebima net ir nuo 20 metų, tik tai priežastys yra labai skirtingos. Ir sakoma, na, 40-mečiai gali būti apie kokią 30-40% vienaip ar kitaip kartais gali pasiskųsti erekcijos sutrikimais. Kiek tai įtakoja prostatą, tai be abejo tie erekciją užtikrinantis nervai eina šalia, bet kita vertus, kai tu jautiesi blogai, kai na, yra manoma, kad ir kai yra šlapinimosi sutrikimus, tai neretai turinti šlapinimosi sutrikimus turi ir erekcijos sutrikimus. Šitos dvi problemos dažnai eina kartu, o šlapinimosi sutrikimus dažnai sukelia na, prostatos tam tikros problemos. Tai kai tu jautiesi blogai, kai tau skauda, tai ir lytinė funkcija gali prastėti. Tai priežastis yra gana stipriai susipynusios ir be abejo, aš manau, kam mes turėtume pasakyti vyrams, kad reiktų nebijot išsakyti šitą problemą. Ilgas tylėjimas dėl prostatos problemų vyrą gali atvesti iki vėžinio susirgimo. Neatsitiktinai lapkritis visame pasaulyje visada skiriamas prostatos vėžiui ir vyrų sveikatai. Lietuvos medikai šįmet prie šios iniciatyvos jungėsi su akcija Nelauk, kol užsidegs, pasitikrink vyrišką sveikatą, kurios metu vyrai buvo kviečiami tikrintis išskirtinėmis sąlygomis ir kartu su artimaisiais dalyvauti įvairiose jiems skirtose iniciatyvose. Vienos iš jų – bėgimo ūsai bėga iniciatorius. Barzdų klubo eksprezidentas Valdas Samkus sako, kad tokios iniciatyvos labai skatina vyrus prabilti apie savo problemas ir tikrinti sveikatą. Ir ypač savo taip vadinamą antrąją širdį – prostatą. Lapkritis atitinkamai Lietuvoje yra vyrų sveikatos mėnuo, nes būtent tada prasideda didžiausios problemos. Kojų peršalimai, kurie pereina į pūslės, sakykime, kažkokias problematikas, atitinkamai erekcijos, atitinkamai į vyrų prostatos vėžio temas. Čia, žinoma, šita tema yra pagrindinė, nes aplink ją susideda ir kitos. Aš irgi turiu asmeninių, sakykime, temų, kurias sprendžiu ir pradedi bendrauti su žmonėm, atrandi bendrų interesų. Ir ta sveikata yra vardiklis, kuris visiems aktualus yra. Ir dažnu atveju būtent moteris inicijuoja savo vyrų veiksnumą. Patikras, konsultacijas, informacijos, netgi dalyvavimo mūsų organizuojamuose renginiuose. Vien tik patikra PSA, pavyzdžiui, tyrimas, kuris yra kraujo tyrimas, užtrunka kelias minutes atlikti ir išgelbė gyvybę. Prostatos ankstyvosios diagnostikos programoje tai yra maždaug atliekama kasmet apie 100 tūkstančių tyrimų ir iš jų tik tai apie 10 tūkstančių vyrų patenka pas urologą ir tik tai apie 20% mes atliekame prostatos biopsijas. Tai reiškia, tai kuo toliau tuo mes geriau sugeme atrinkti tuos vyrus, kuriems iš tikrųjų reikiamas didesnis ištyrimas. Tai nereikia bijoti to tyrimo, nes tai neatidaro Pandoros skrynios, tai atidaro galimybę išsiaiškinti. Mes tos testus irgi darėmės. Tai reiškia, mes ėjom irgi į klinikas, tam tikra prasme, kad būtume edukuoti, ką mes apskritai čia iš vis skleidžiame, kokią informaciją. Su prostatos vėžiu tu gali išgyventi visą gyvenimą. Jeigu tinkamu metu, tu sustabdysi jo, sakykime, nu, tą įsivešėjimą. Be abejo, kuo anksčiau nustačius prostatos vėžį, mes galime žymiai geriau padėti tam vyrui. Ką mes turime savo centre, tai mes turime laparoskopinę chirurgiją, trijų dimensijų laparoskopinę chirurgiją, kad galime matyti gilius vaizdus, galime matyti specifines struktūras, galime atsižvelgti į erekciją užtikrinančius nervus, kurie eina visiškai šalia prostatos ir tikėtis, kad ta funkcija visgi atsistatys. Ypatingai tai yra svarbu jauniems vyrams. Ir čia atitinkamai tas sąmoningumas yra pirmas žingsnis, o antras yra veiksmas, į kurį mes turime eiti. Ne? Tai yra imtis tam tikrų, naudoti tam tikrus papildus, konsultuotis tam tikrai žmonėmis. Ką rekomenduoja Europos urologų draugija ir įvairios sveikatos draugijos, kad pirmiausiai tai yra susikoreguoti mitybą, tai yra vartoti mažiau pacukrintų gėrimų, mažiau polisočiųjų riebalų, tai tokių gyvulinės kilmės riebalų, vengti alkoholio vartojimo. Reikia užtikrinti D vitamino kalcio vartojimą, reikia pastovaus fizinio krūvio.
yra sveikata, judėjimas, suvokimas, ką dedi į savo organizmą, tai yra tam tikras aiškių medžiagų vartojimas tokiomis klimato sąlygomis ir tokioje Lietuva iš tikrųjų labai visokia yra. Atitinkamai reikia aiškiai suvokti, kokių medžiagų tavo organizmui reikia. Naudoja papildus iš tiesų pastaruoju metu tai, ką man rekomendavo specialistai jau. Aš bendrauju ir su mitybos specialistu. Kalbant apie papildus, aš visada siūlau pasitarti su gydytoju, įvertinti visą tai, ką tu vartoji, nes vienose gali kartotis, kas yra kituose ir neretai žmonės pasimeta. Ir iš tikrųjų reikia skaityti, reikia matyti sudedamasias dalis, ypatingai prie prostatos vėžio, kai yra gydoma, kai kas yra iš tikrųjų naudinga. Pavyzdžiui, vienoje kapsulėje gali glūdėti trigubas poveikis, tad ji gali palaikyti prostatos veiklą, potencijos energiją ir organizmo gyvybingumą. Tokių papildų pagrindą gali sudaryti unikalios kliniškai patikrintos sudedamosios dalys, kurių poveikį sustiprina kitų vaistažolių ekstraktai, tūkstantmečius naudojami vyrų sveikatai palaikyti, todėl jie dažnai randami panašių produktų sudėtyje. Prostatos, šlapimo pūslės, šlapimo takų būklę palaiko afrikinė slyva ir sėjamasis linas. Peruvinė pipirinė ir juodasis eleuterokokas padeda normalizuoti fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Lietuvos sveikatos mokslų universiteto profesorė Nijolė Savickienė ypač išskiria eleuterokoką. Vienas iš tų augalų adaptogenų, padedančių mums išlikti sveikiems, tai yra kaip saugiklis nuo ligų, padedantis lengviau adaptuotis, įveikti stresorius, yra eleuterokokų šaknų ekstraktas. Ligos atveju vartojamas eleuterokokų šaknų ekstraktas padeda greičiau pasveikti, net ir šalia pagrindinės skiriamos terapijos padeda išvengti ligų. Lėtinės ligos atveju padeda valdyti lėtinę ligą, kad neatsirastų ūmus ligos protrūkis. Tai vartojant augalus adaptogenus, kaip pavyzdys ir eleuterokokų, lėčiau pasireiškia simptomatika, reiškia, rečiau pasitaiko tie ryškus lėtinės ligos simptomai. Dar yra atliktų tyrimų eleuterokokų kaip augalo, kuris ypatingai saugo mūsų kepenis, pasižymi tuo antihepatotoksiniu poveikiu. Eleuterokokų šaknų ekstraktas būtų labai vertingas augalinis preparatas arba augalas. Dažnai mes renkamės ne tai, ką mes sugalvojam, atėję į kažkokią vaistinę ar šiaip į parduotuvę tų papildų nusipirkti, o tai, ką mums rekomenduoja. Tiek pati ta seksualinė energija, seksualiniai santykiai, intimumas iš tikrųjų dažnai yra susiję su to balanso, ne? Žmogaus, vyro gyvenime, ta prostata, kad ir kaip skamba ir kokios yra asociacijos, tai yra gyvybės šaltinis.